Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Šarūnas vietoj Audriaus, nes Audrius dabar išvykęs į užsienį, atostogavę ir grįž gal tik tai kitą savaitę. O įvykiai reikšmingi, visos televizijos, visi kanalai jau prakalbėjo, pranešė, išanalizavo tai, kas įvyko su Trumpu, jo pasikėsinimą. Ištransliavo, kamerų labai daug, viską galima buvo žiūrėti, taip sakant, online. Išvadas galima pačiam padaryti. Kaip visa tai įvyko ir Lietuvos televizija labai plačiai pranešė. Bet kodėl tai įvyko ir kokios pasekmės, apie tai mes pamėginsim šiandien ir pakalbėti. Bet prieš tai mes susisieksim su Audrium, nes jisai labai žymiam džiazo festivalyje. Ir labai įdomu, kokios naujienos iš tenai, kaip žmonės reaguoja į visą šitą įvykį. Taip, sveikas, Audriau. Sveiki, kaip girdisi? Girdisi gerai, o kaip tavo sveikata, nepavargai? Pavargau. Festivalis 3 dienas vyko, jisai vakar baigėsi ir mes šiandien iš Roterdamo atvažiavom su traukiniu į Briuselį, va čia už manęs matot centrą Briuselio, kur mūsų atstovai Europos Europarlamente dirba ne tik mūsų ekspertai EU kolektyvo labui, bet visos Lietuvos žmonių labui. Tai nuotaikos puikios, aš kadangi nedaug turiu laiko ir žiūriu ir bateriją senka, tai gal aš susakysiu esmį ir po to jūs jau. Tai gerai, susakyk, kaip ten žmonės reagavo į šitą, reiškia, į pasikėsinimą, į Trumpą ir kokios reakcijos yra iš šitų žiniasklaidos, oficialios žiniasklaidos pusės? Pasakysiu taip, aš žiniasklaidos čia nelabai ir sėku, bet sėku žmonių nuotaikas. Tai pradėsiu truputėlį iš toliau, ne nuo pačio Trumpo, o nuo pačių Niderlandų, kur dabar buvau ir, nu, iš esmės tas pats ir Belgijoje. Na, tai yra apsiršiai kitas pasaulis negu Lietuva. Jokios karo propagandos, žmonės visiškai ramus, gyvena savo gyvenimus, jokios Ukrainos, bet esu nufilmavęs taip, kadangi tai demokratija, ukrainiečių viena delegacija čia prieš kelias dienas, vat Roterdame centre, praėjo. Gausus būrys, daug daugiau negu pas Vinokūrą pirmadienio mitinguose. Praėjo, jie tvarkingai kažką tenai muzikavo, nešė plakatus, dar į mane taip pakreipė, aš po to parodysiu, nespėjau tiesiog padaryti. Na ir praėjo, dėmesio niekas nesidomi, vienodai rodo, jie apie tą karą turbūt čia kalba tiek, kiek mes kalbėdavom apie kokį nors karą Afrikos valstybėje, kur ten vyksta karai nuolatos. Va tiek. Žodžiu, žmonės gyvena visiškai ramiai, jokios propagandos, jokios įtampos čia nėra, ta prasme. Ir kalbant apie patį Trumpą, žinai, Šarai, vat vakar, kur festivalį buvo ir baigėsi, tai ten suvažiuoja žmonės iš viso pasaulio. Ten vienoje vietoje tiek skirtingų žmonių sunku pamatyti ir amžiaus prasme. Visiškai pensininkai gali būti ir jaunimas, aš vat ir dukrą paėmiau. Junioro bilietas toks yra, kur ten pigiau galima patekti, aišku, jinai turi būti su tėvais, nu, bet kad pamatytų, kaip pasaulinės žvaigždės groja. Tai, nu, tą reikia pajusti. Lietuvoje, vat iš kur dabar išvažiavom, tai yra kitas pasaulis. Tai yra pastovi įtampa, kažkokios nesąmonės, kažkokie atgrasimai, kažkokie tenai kasetiniai šaudmenys, bombos ir visos kitos nesąmonės nuo ryto iki vakaro. Čia viso šito nėra. Tai aš tą suprantu, kad vis tik tai mūsų teritorija, vadinama Lietuva, yra gerokai užvaldyta, kadangi na, ta propaganda, jinai yra visiškai nesveika. Šarai ir tu gyvenai, ir Ainis gyveno, ir visi gyveno tarybiniais laikais, ir mes žinojom, kas tai yra propaganda, kas yra jos kiekė, atiduot tą duoklę būdavo.
bet tai, kas vyksta dabar, tai yra nenormalu. Todėl aš manau, visiems reikia truputėlį atitrūkti ir pažiūrėti šalies. Va, tai tiesiog nuvažiuoti, pažiūrėti viską iš šalies. Bet visa tai yra mega farsas, mega biznis, visas šitas karas, kuris vyksta taip. Tai yra verslo grupuotės, kurie turi savo interesus, politinės grupuotės, kurie turi savo interesus, štai ir viskas. Ten apie jokį patriotizmą, šventą karą, reikalą, pergalę, ten net negalim kalbėti. Tai yra, viskas yra blefas, mitas, rūkas, tik tai biznis, juodas biznis. Taigi, aš čia pabuvęs, nu, tiesiog vėl, jau seniai nebuvau išvažiavęs, vėl pamačiau, kad na, žmonės gali gyventi normalų gyvenimą, rūpinti savo reikalais, džiaugtis to gyvenimo, nekalbėti apie karą. Nors tuo pat metu, vaikščiodamas Roterdamo gatvėmis, ten mačiau prie tokio fontano, čia pačiam centre, o Roterdamas tai yra mega miestas, ta prasme, ten investuojama į kultūrą, į visus tos dalykus labai stipriai. Tai buvo prie tokio fontaniuko, ten pridėta ukrainiečių tokių meškiukų su užrašiukais, nu kaip tom dvispalviam spalvom juostos tenai padarytos, reiškia. Ir viskai irgi nieks dėmesio nekreipė, guli demokratija, tenai atsižymėjo tą vietą. Štai ir viskas. Taigi noriu pasakyti, kad mes gyvenam melo, totalaus melo, totalios propagandos lauke. Ir tai yra, tai yra klausimas, kuris yra pats svarbiausias. Nes kol Lietuvoje bus ta nesveika propaganda, dezinformacijos klaida nuo ryto iki vakaro, agresyvumo kurstimas, karo kurstimas, tol nieko nebus. Kaip to išvengti, nežinau, aš tai padaryčiau taip, kad visi nuvažiuotų ten, kur jiem patinka, už Lietuvos ribų. Daug nereikia pabūt. Užtenka savaitės, kad tu pamatytum, kad yra visiškai kitas gyvenimas. Ir čia pat yra pagrindinė problema. Tai tokie atitraukimai tiesiog padeda truputį ir prasiblaškyti, atsikvėpti, nors miegam labai mažai, kadangi nu, yra ką veikti, ką pasižiūrėti, kur nueiti. Ir va dabar į Briuselį atvažiavom, aš gana mažai pažįstu Briuselį, tai aišku, čia pasivaikščiosim ir kiek dienų pabūsim, atsikvėpsim ir yra kur nueiti ir taip toliau. Beje, tarp kitko, pasakysiu čia, kam svarbu. Žinot, Lietuvoje yra tos temos labai tokios svarbios, kaip tie tapalyčių paradai, labai daug skiriama dėmesio, kovo už tas teisės, visas. Tai žinot, čia aš iš vis nesusidūriau su tą problema, nei Niderlanduose, nei čia Briuselė, čia iš vis apie tai nekalbama, tų spalvų čia iš viso nėra. Ir aš turbūt buvau vienintelis, vat, nors į džiazo festivalyje nusipirkęs batų raištelius, tokius labai gražius, tomis vėliavos spalvomis. Tai turbūt vienintelis buvau tarp 100 000, kuris vat, tas spalvas dėvėjo, nėra tokio dalyko. Taip, kad irgi ta propaganda, kai mes kalbame apie tos vakarus, kad iš čia ateina visos blogybės ir taip toliau, be abejo, čia yra visko, bet vėlgi tai yra propaganda. Žmonės normalūs gyvena savo gyvenimus ir rūpinasi savo šalimi ir savimi. O taip aš galiu. Gerai, apie Trumpą pabaigsiu. Niekam neįdomu. Absoliučiai neįdomu. Nėra tokių ryškiai išreikštų trampistų, reiškia, tenai baidenistų, dar kažko tai reiškia. Jokių. Absoliučiai nieko. Visi gyvena savo gyvenimus. Visiškai nieko. Absoliučiai nieko. Audriau, žinai, atsiprašau, labą dieną, aš tik norėjau vieną, tai čia su Trumpu toks įvykis mega bomtelėjo, o vakargi Vokietijoje įvyko Europos futbolo čempionatas, jisai sudrebino visą Europą, ir tarp kitko, a vat kaip tenais, girdisi toks irgi, ne? Ne, nieko nesigirdi, kadangi Niderlandai pralošė pusfinalį. Tai tokių nusivylusių fanatų, kai čia atvažiavo, matėm tokie praėjo, kaip žinai, išsibuvę iš po vakarykščio, tokie nuliūdę, jau viską praradę. Bet, nu, tai ką žaidimas, yra žaidimas, sportas, yra sportas. Olandija yra tokia šalis iš viso, kur ten ant kiekvieno kampo ir krepšinio, ir futbolo aikštelės, ir kas nori, ant kiekvieno kampo neįtikėtinose vietoje įmontuota, viskas tam padaryta, už tai jie taip ir gerai žaidžia tą futbolą. Tai va, tai va, tokios nuotaikos. Gerbiami žmonės, ne, atsiprašau, gerbiami žmonės, netikėkit, čia yra propaganda, nako, iš tikrųjų jisai iš kažkokio tai konservatyvaus kaimo, ten yra sportas, ten yra, nėra propagandas apie tapalyčius, ten yra normalų žmonės, jie nesidomi Trumpais ir Bidenais, jis kažkokiam giliam kaime, ten yra muzika gera,
Aš nežinau, iš kur jisai iš vis transliuoja. Tai yra ne Europa, nes normalus žmogus, iš Briuselio verkti negali. Iš Briuselio visi dirgsta, ta politiniai turčiai grįžta. Nakas, žinokit, yra iš tikrųjų giliam konservatyviam kaime ir žinokit vieną, aš tik žinau, kad jisai turi tik su šeima į vieną pusę biletą. Jeigu jūs neištiesite jam rankos, jis išties tam kaime kojas. Bet jis visą laiką meluoja, kad jis Briuselyje. Jo, tai jis net ne užsienyje. Jis net ne užsienyje. Aš čia pasidariau labai kokybišką green screeną. Mes supratom, iš karto. Tu visą laiką atsimeni su pavydu, sakei Lietuvos televizijoje, kai turite iš Vašingtono dažo, iš New Yorko, sakai, hebra, jūsgi stovit studijoje, tai kam jūs ten babkes tokias plaunat? Nakas išmoko plauti kokybiškai babkes labai giliam mūsų gražiam Lietuvos kaime. Beje, ar net Lietuvoje yra kaimas, kurio pavadinimas Šveicarija? Manau, kad tu ten. Yra toksai. Jo, o aš manau, tu supranti, reiškia, kad jisai užstrigo, nes pinigų neturi. Taip. Ir paskambino prieš laidą, prašė paprašyti žiūrovų, klausytojų, kad aukotų. Nes jeigu nesurinks aukų, tai jis taip ir sėdės tam kaime ir mes jo čia nepamatysim ir neišgirsim. Ne, nu supranti, Audrius išvažiavo, nebus antro bileto, negrįž. Aš, žinai, dabar išsilaikiau kursus jūreivių, tengi aš išsilaikiau antiteroristinius, antipiratinius kursus, turiu jo pažymėjimą ir jeigu viskas gerai, čia neužilgo išskrisiu irgi dirbti jūrą. Taip, kad nakas toli kaime, aš jūroj teks tik tais jums gelbėti vieną studijų šarą. Aš išvažiuoju šitą į reabilitaciją. Reabilitaciją, manau. Nežinau, manau, kad Audriau... Audriau, grįžk namo, būk geras, grįžk. Grįžk, nes čia nėra kam be tavęs. Grįšim, be jokios abejonės grįšim. Tai aš, žodžiu, norėjau tiesiog pasidalinti tą nuotaiką, kokia čia yra iš tikrųjų visiškai kitos nuotaikos negu Lietuvoje. Nu, tiesiog tas labai jaučiasi. Pas mus ta nesveika atmosfera, kai atmosfera nesveika, tai čia, žinai, kaip ir su žmogaus kūnu, va, tos ir lygos kabinas ir taip toliau. Serga mūsų valstybė, tai reikia pripažinti. Bet, na, žinai, kiekviena lyga gali imti ir labai greitai susitvarkyti. Kaip tą padaryti, aš nežinau. Neturiu receptų. Operaciją reikia daryti, taip nebus. Gerai, ačiū tau už pasidalinimą. Ačiū. Jo, iki, Audriu. Jo, grįžk, iki. Laukim. Iki, sėkmės. Viso. Čia Šarai, kaip sakant, nu va, visus, jis negali grįžti savaime. Jeigu žmonės nesumės bilietukui, jis... Tai... Bet žinai, kaip jis gali būti, ne... tengi Briuselė, Turčia, ant kiekvieno kampo, toks garsus mūsų žurnalistas Audrius Nakas, ištiestų ranką, tengi eurų tik primestų kubiliai ir visi ten, kaip ten pas mus... Ai, nu ten anksčiau Uspaskis buvo ir ten visi kiti ten... Kokie ten dar išvažiavo nevykeliai? Atsiprašau, vykeliai. Jie tikrai, jie vykeliai. Tai jie tegul ir važiuoja. Ja. Bet tai ką, jis net nenori grįžti. O mes priversti grįžti vėl į šitą niūrę nuotaiką ir, aiškiasi, niūrę mūsų valstybės atmosferą. Taigi, Trumpas. Visą tai, kas įvyko, mes žinom, bet mums vat, įdomu ir Ainis, kadangi yra taip reiškia konceptualistas pas mus, tai jisai papasakos vis tik tai, kokios laukia mūsų, kas laukia mūsų po šito įvykio ir, nu, ir šiaip įvertins pačią situaciją. Taip, kad eini, prašau. Jo, mes turim grįžti. Ir iš tikrųjų aš remsiu Audriaus žodžiais. Ir pirmą kartą tikriausiai pasakysiu, kas mūsų laukia iš tikrųjų. Žino, dabar milijonas tezių, milijonas ekspertinių variacijų, viskas išnaršyta nuo to, kad tai buvo sąmokslas, kiti šovė nepataikė, kad tai to padaryti neįmanoma. Visa tai yra nesvarbu, gerbėmiai. Pats principas įvykio, jūs pastebėjot, kad jis užgožė viską. NATO tiesiog susitikimas išsitrynė, Ukrainos nėra, nieko nėra, tik yra Trumpas, gerbėmiai. Kodėl? Mūsų šitie verksniai visokios alkotos propagandistai, propagandonai, šnekaliai, nu, smarvių skleidėjai visi šeidienai Lietuvoje, atsiprašau už mano tokią nepadorę prancūzų kalbą, tiesiog isterijoj. Kodėl?
ir aš pasikartosiu, aš jau šitą sakiau, bet dar kartą lietuviškai pasakysiu. Įvykis su Trumpu yra kaip auroros šūvis. Auroros šūvis kam, gerbėmėjai? Jūs turit suprasti ir jūs šitą žinot patys, kad šį dieną Lietuvą, imkim Lietuvą, nes mes čia gyvena, mūsų vaikai gyvena, kas čia gyvena, mūsų tai labai domina. Kad visa biurokratų grėtinėlė, va tas vidutinė tokia grėtinėlė, nes ten aukščiau, tai ten, žinot, ten tie jau tokie gyvena, kas tą grėtinėlę valgo, sakysim, ten aukštesnį valdyk. Tai ta grėtinėlė vidutinė, po to dar yra planktonas. Tačiau jie visi yra liberaliniai veiksniai. Jie suprivatizavo Lietuvos politinį ir vadinamai Lietuvos valdymo visas funkcijas. Kėdes išsidalino, vieni partijose, kiti savivaldybėse ir seniūnijose ten ar seimuose, jie privatizavo funkcijas. Jie pjausto šitos pinigėlius. Tačiau visi žinojo, kad turi atsitikti kažkoks įvykis, kuris nulems tą lūžį, sakysim, kad palūš Kinija, bus nulauštas ar nugalabytas Putinas ir ateis vėl gerovė, nes už jų resursus bus užtikrintas šitas pasaulėlis. Ir visi laukia toks vaizdas, dažnai šarė, kad įkvėpė ir kažkas turi būti. Ir tai buvo Trumpa. Bet Trumpa turėjo, atsiprašau, nu, taip grubiai, koknuti. Vsio, viskas turi būti autas. Kas tada būtų atsitikę, gerbėmėjai? O būtų atsitikę, kad be Trumpo šiai dienai tos atsvaros politinės erdvės, toks migravimas politinės erdvės buvo sudarytas, kad Trumpas ten gali sugriauti NATO, kažkais dolerių padarys ir taip toliau. Tai yra ne tai, kad jis kažką galėjo padaryti, bet tai rodė, kad Trumpas yra iš principo kaip opozicija, kaip kitok, žinai, atsvaros centras kažkokio tai pasaulio ir jį reikia nugalėti. Jeigu Trumpą būtų vakar nušovę, ar užvakar jau kažkaip čia gaunasi mūsų laiku, tai būtų vienareikšmiškai palūžusi Kinija. Jie visi galvo, kad Kinija prieš Trumpą taip, tačiau būtų kitas. Būtų nugalėjusi vadinamosios pakilusios liberalinės elitos Kinijos, kurios priklauso Baideno, kaip sakant, pinigams ir valdymui. Tokiu būdu Si Dzinpinis būtų pastumtas, Si Dzinpinis būtų galutinai atsisakęs paramos Putinui ir būtų prasidėję visai kiti procesai su Orbanu Europoje, su Fico Slovakiju ir taip toliau. Ta vadinama, pasikartosiu, kitos pasaulio dalies laužimas būtų prasidėjęs. Taigi, tikėdamis į to, jie tikėjosi vėlgi, kad avykus tai su Trumpu, nes suprantat, kad kaip čia kaip įvaizdis Trumpas. Jis yra, kaip tu pasakyti, jis yra simbolis. Jį nužudžius būtų paveiktas simbolis. Tokiu būdu liberalai viso pasaulio, demokratai taip vadinami, galvojo, kad sugražins pasaulį į senąjį modelį ir gyvens taip, kaip buvo. Ir mūsų čia vietiniai, va čia tie komersantai, valdiški vadinami ir valdiniški komersantai, tikėjosi to pačio. Ir dabar bach, ir visi suprato, kad simbolis išlyko. Simbolis stovi! Ir už tai valkato, vat valatkosone, iš isterijų visi rėkia, kaip, kaip ir kas dabar bus, tai ką Putinas pasikels, Si Dzinpinis vėl čia, supranti, jie jau isterijų galvoja. Ir čia atsitinka šarą įdomus momentas psichologinis, psichopatinis ir šizofreninis. Visas tas sluoksnis, politinis ir vadinamasis ir valdininkų biurokratų, ir politinis kaip partinis, jis visą susviravo, jis suprato, kad ta pusė, kuri dabar demokratinė, liberalinė, yra tiek silpna, kad jinai išnyks, o jiem ką daryti. Ir va, jų smegenėlėse pradėjo lakstyti tarakonai, kad gali būti stipresnė pasaulyje pusė. Kaip su tuo gyvent? Supranti, Šarai, koks disonansas? Ir panika. Kad ateis kas, žodis lietuviškas, atsakomybė. Jo. Nu, bet tai supranti, man ta panika į gerą nevedė. Aš tai taip, matau, reiškia, kad jin turės pasekmės. Ta panika irgi tokiais konfliktų žydiniais tokiais. Jų dažnės daugiau ir jie taip paprastai nenueis nuo šitos, reiškia, politinės arenos. Va tai labai neramina. Antras dalykas, kad nu, va šitas naratyvas užmuškit Trumpą, skleidžiamas per tas masinės informacijos priemonės. Va. Lygiai toks pas naratyvas pas mus, reiškia, buvo per rinkimus apie Vaitkų ir panašiai.
mane, nežinau, aš esu, nu, tikrai pritrenktas nuo tokio, reiškia, tokios oficialios prieštaros. Bet kam kas ne su mumis? Tai aš bet vat, kam kas, šarai, tu... reiškia, va tas atsiskyrimas. Tai va tą tu labai gerai vardini. Visa šita valdančiųjų jumbėje mažuma ir yra kas iš tautos, iš mokio bet koks masės, bet kur kažką pasako prieš, viskas taip, reikia sunaikinti. Tai Trumpas buvo gavęsis ir tapęs šito va, ką tu kalbi, simboliu. Va, kaip jie turėjo visą tą sutrinti. Trumpo nėra, visus sunaikinsim. A nieko neatsitiko, reiškia simbolius. Bet kaip tavo matymu, tai vis tik tai čia neapsiskaičiavimas klaida. Ar taip, kaip sakė Trumpas, kad čia vis tik tai Dievas mane išgelbėjo? Ir aš pasakysiu, tai Trumpas yra teisus. Mes nenoriu, aš dabar nesivelsiu tai, kaip tai atsitiko, bet aš to pasakysiu Šarai daugiau, gal kažkas kaip visą laiką ten iš manęs pasijuoks, bet tie būnie, laikas parodys. Esmė yra tame, kad šitas įvykis buvo pagreitintas tam, kad buvo iš tikrųjų rimtas, labai rimtas, nes čia buvo toks, sakysim, biški vaikiškas, bet kam jis taip pat padarytas buvo? Tam, kad išvengti rimto pasikėsinimo, kur Trumpas jau būtų 100%, kaip sakant, pirmin kojom. Tai bet čia dabar visą šitą nereikia kalbėti ir diskutuoti dėl kokios priežasties, kadangi vėl tu pasakėjai, o kas bus pas mus, tai yra ką Lietuva. Jeigu mes matom, kad ten krūvinos grumtynės iki prieis prie to, kad ta dabar valdančioji grupuotė, kuri valdo pasaulio, viso pasaulio pinigus, yra ant lūžimo ribos, tačiau Amerikoje yra kita grupuotė, kurie kaunasi, kad paimti tų finansų valdymą. Ar bus viso pasaulio pinigai, ar tik Amerikos, ne mūsų reikalas. Todėl ten bus milžiniškas kraujas. Einant į Lietuvą, mes Šarysim šiandien juokiamės, kad tuoj vat, op, ir nebus pinigų jokių. Ir ką tada? O tada atsiras smulkus banditizmas, plėšimai ir atleiskite, pas mus bus ne tokios dviejų pusių konfliktai, žinai, vieni bėga, kiti į priekį. Ne. Taip, bus... kiekvienas už save. Vo, čia. Ir tada klausimas, o kiek patriotizmo turės tikrieji Lietuvos žmonės, kurie turės, žinai, ką ginklus? Policijos struktūros, vidaus reikalų struktūros, taip. Sukarintos karinės. O ką tie medžiotojai, tarp kito, žmonės, kurie kaip jie organizuosis tvarkyti mūsų socialinę bendruomenę. Nu tai taip, arba patys taps, reiškia, banda. Taip, ir, tu turi omenyti banditai. Tai banditai ir plėšikaus, reiškia, stribais ir kuo tik tai nori. Taip? Arba. Mane taip. Tai, nu, daug klausimų kelia, reiškia, kas ta Šaulių sąjunga. Bet čia tai yra irgi ginklai, tai yra, reiškia, organizacija. Oficialus ginklai. Nu taip, ir nu, tai palaukit. Nu, finansuojami ginklai. Taip, nu, taip. Kas jinai atsakinga, kas ją valdys, kas iš viso reiškia, kas tai yra? Yra vyriausios karo pajėgų vadas. Tačiau reikia nepamiršti, kad finansų skirsto jokinga vyriausybė. Nu tai būtent, ir ne, čia, aš suprantu taip reiškia, kad vyriausybė skiria finansus Šaulių sąjungai. Ir o jau vyriausybė, biudžetas, kaip mes skiria... žinia, jo. Nori suskaldyti čia su struktūrą ir Šaulius pasim po save. Tai atsimenėjau seniai laidos, sakiau, taip, kas tada Lietuvoje vyriausios karo pajėgų vadas. Bet aš to pasakysiu, Šarai, žino, iš dalies gali būti ramus. Jie neturės pinigų valdyti sukarintoms struktūroms, nes Lietuvoje nebus iš vis jokių pinigų. Nu, tai tokiu atveju, jeigu to sukarintos struktūros nėra valdomos, tai jos tampa banditais jau tikrai. Jau, nu, ypač reiškia... Aš jie apeliavau žmogiškumą, nu, tai... sakiau, tai kiek mumise žmogiško to tautinio patriotizmo. Nežinau, Šarai, anksti dar kalbėt pakol kas, vasara taip, nu, šilta, bus, ką dabar? Pamatysim. Jo. Gerai. Tai kągi, pasikartosiu, jeigu Audriui nebus, bilieto atgal, nu nebus, reiškia, nebus ekspertų, nu kad manęs nebus, aš ten jūroje plaukiosiu, gal darysiu reportažus jums linksmus, tai čia jau nieko tokio, o Šaras važiuoja į reabilitaciją, irgi gerai. Gerai, tai ačiū tada už dėmesį, šiandien baigiam, neplanavom ilgam susitikti. Tik tai, vat, kad žiūrovai neatprastų nuo mūsų, va. Tik todėl ir susirinko, bet giliu, tikiuosi atvažiuos Audrius, iškelbės visą situaciją ir daugiau mūsų nebekankins. Ačiū už dėmesį. Viso gero. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.